Tęsime laidą ir dabar kviečiame susipažinti su degtukų kolekcininkė, svajojančia atidaryti degtukų muziejų. Pažiūrėkite. Krepšiai su keliasdešimt tūkstančių degtukų, dėžučių krūvos ir albumai su etiketėmis. Taip atrodo Jelenos kolekcija. Pastaruosius 5 metus renkanti degtukus ir dėžutės kolekcininkė sako, kad šis pomėgis iš tiesų atsirado dar vaikystėje. Pradžioje buvo 3 degtukai. Aš prisimenu, kai aš vaikystėje surinkau, aš sugalvojau, kad aš rinksiu degtukus, kad būtų tos galvutės skirtingų spalvų. Ir aš surinkau 3 degtukus. Vienas galbūt buvo su toks rūdas. Čia net neturiu rūdo, va, tokio spalvų. Vienas buvo žalias ir kitas raudonas. Ir paskui kolekcija baigėsi, nes nebuvo iš kur gauti tų spalvotų degtukų. O po to prasidėjo etiketės, nes vienas iš mano draugų padovanoja man savo dalį kolekcijos. Ten buvo keletų tokių rinkinių iš degtukų etikečių. Ir aš pradėjau rinkti toliau. Iš įvairių pasaulio vietų degtukų dėžučių Jelenos kolekciją parveža draugai. Moteris taip pat dažnai lankosi sendaikčių turgeliuose, kur perka žmonių kadaise rinktas dėžučių ar etikečių kolekcijas. Brangiausias egzempliorius yra šis albumas, kurį moteris kažkada įsigijo už 300 litų. Tačiau tikslaus dėžučių ir etikečių kiekio Jelena niekada neskaičiavo. Nėra taip, kad aš ten bandau viską iškart nusipirkti, jeigu ten yra kažkur, ten, nežinau, kartais galima ir eBay rasti ko nors, bet nu, čia nėra taip įdomu. Nėra mano tikslas surinkti visus degtukus pasaulyje, ne. Aš tai manau, kad jie turi būti tokie gyvi ir kai aš jau sakiau su kiekviena degtukų dėžutė, aš bandau prisiminti, iš kur aš ją gavau, iš kokio žmogaus, iš kokios valstybės. Berinkdama dėžutės kolekcininkė atrado kitą pomėgį – namelių konstravimą iš degtukų. Įgudusios Jelenos rankos namelį sukuria per 15 minučių. Pirmą kartą bandančiam tektų sugaišti 1,5 valandos. Tokiems nameliams nereikia klijų. Moteris sako, kad šiuo pomėgiu yra užkrėtusi ne vieną pažįstamą, o draugų, kurie nebūtų padarę bent vieno namelio, nėra. Žmonės skiriasi, yra tokie, kurie pasakys, kad aš niekada savo gyvenime tokio nestatysiu, čia nubadu ir iš vis išeisiu į pensiją turbūt tada. Tai yra tokių, kurie pastatys vieną namelį ir nuneš namo ir pastatys ant lentynos ir žiūrės ir galvos, kad oi kaip faina ir aš mokau tokią pastatyti ir kaip faina ir jis stovės ir bus gražus ir tai ir toks malonumas nuo to, kad aš tai padariau. O yra tokie, kas pastato vieną, kitą, trečią, pradeda sugalvoti kažką, pradeda ten, vat, kaip aš sėdėti su jais žaisti, su kubeliais, bandyti kažką naujo padaryti. Vienam nedideliam nameliui reikia maždaug 250 degtukų, tai yra 6 dėžučių. Pasak kolekcininkės, per savo gyvenimą jį jau yra sukūrusi kelis tūkstančius įvairių formų ir spalvų namelių. Jų konstrukcijai reikia labai geros kokybės degtukų. Jų Jelena važiavo ieškoti šiuo metu jau nebeveikianti Kometos degtukų fabriką Latvijoje. Kai mes sužinojom, kad jinai užsidrinės, mes nuvažiavom ir nusipirkom ten, nu, nežinau, apie 15 dėžių spalvotų degtukų be dėžučių. Nu, vat, didelį dėžį, vidui tik tai degtukai, pavyzdžiui, viena dėžė yra žalios spalvos, kita dėžė raudonos spalvos, tai mes, nežinau, mes paskui paskaičiavom, tai mes buvome degtukų milijonieriai tuo metu, nes, nu, jeigu paskaičiuoti, kiekvienoj dėžiai buvo apie 50-60 tūkstančių degtukų ir iš tų degtukų mes iki šiol statom. Jie labai greitai jau pasibaigs ir ieškosim kitų vietų. Norintiems išmokti konstruoti degtukų namą, Jelena yra išleidusi instrukcijų knygą. Moteris taip pat kartais veda degtukų konstravimo pamokas. Tačiau svarbiausia namelio kūrimo dalis yra sugalvoti norą. Mes turim net tokį ritualą, kur galima sugalvoti norą ir pastatyti namelį ir paskui kaip ir tą savo norą paleisti ir sudeginti tą namelį, kad tas noras išsipildytų. Tai vat. Aš jau savo namelį sudėginau, kur yra mano svajonė dėl degtukų muziejaus. Jelena svajoja vieną dieną įkurti interaktyvų degtukų muziejų, kuriame būtų ne tik eksponuojama jos degtukų dėžučių ir etikečių kolekcija, bet ir vyktų kūrybiniai užsiėmimai.